kaip Guvų pametė raktą. Kaip ir kiekvieną rytą Guvų sėdėjo šeimų parke. Valgė mėgstamiausias savo maistą saulėgrąžas ir skaičiavo, kiek paukščių pro jį praskrido. 12, 13, 14, skaičiavo Guvų, 15, 16 ir staiga jam toptelėjo viena stebuklinga mintis. Guvų mėgo garsiai jas reikšti, todėl garsiai ir ištarė mąstydamas. Šie visi paukščiai arba pilkos, arba juodos spalvos. Ir kaip visą tai nuobodu. Net mano saulėgrąžas, kurias taip dievinu, taip pat pilkos. O man taip patinka spalvos, net mano kūnas geltonas. O plaukai, kai daug juokiuosi, tampa spalvoti. Gal galėčiau viską nuspalvinti? Ir staiga Guvų pradėjau ieškoti savo žalios liemenės kišenėje rakto nuo savo stebuklingos bambos. Atrakinus bambą, jam pavyksta rasti ten neįtikėtinų dalykų. Šį kartą Guvų ten ieškojo vaivorykštės. Paieškojo kairėje kišenėje, tuomet dešinėje. Iškrapštė iš ten daugybę saulėgrąžų, keletą pleistriukų nuo žaizdelių, bet rakto ten nebuvo. Viskas gerai, jis kažkur tikrai yra. Gal plaukuose? Nuramino save Guvų. Paieškojo ir ten jo nebuvo. Tuomet gal kai miegojo medyje kur nors palikau. Užsiropštė ant šakos Guvų, paieškojo po ją ant jos, bet ir ten jo nerado. Kol Guvų sėdėjo ant suolelio sudėjęs rankas ant galvos ir smarkiai bandydamas prisiminti kiekvieną savo šios dienos žingsnį, tuo tarpu šalia priskridęs vienas pilkųjų paukščių kirto ant žemės iškritusias Guvų saulėgrąžas. Ir staiga vienu metu kažkas barkštelėjo. Guvų apsidairė ir palenkęs galvą pamatė paukštį, o šalia paukščio kojos gulėjo jo raktas. Ar tai tavo raktas? Nedrąsiai paklausė Guvų. Ne, tai ne mano raktas, atsakė pilkasis paukštis. O kieno tuomet? Vėl nedrąsiai pasiteiravo Guvų. Tavo. Mano? Iš kur tu jį gavai? Aš tupėjau medyje, kol tu skaičiavai visus paukščius ir pastebėjau, kaip vieną akimirką, traukiant tau iš kišenės saulėgrąžas, iškrito šis raktas. O kadangi iškrito su juo ir daugybė saulėgrąžų, kurias aš suvalgiau, tai už jas atsidėkodamas parodžiau tau, kur tavo raktas. Guvų plaukai iš džiaugsmo nusidažė vėl visomis vaivorykštės spalvomis, o šios spalvos nušviesdamos aplinką tarsi nuspalvino ir šalia tupintį pilkąjį paukštį. Guvų buvo toks laimingas, atradęs savo raktą nuo stebuklingos savo bambos, ir paukštis sočiai prikirtęs skaniausių saulėgrąžų, kokias tik yra valgęs, o tarp jų užsimezgusi draugystė nuspalvino kiekvieno iš jų kasdienybę.